Šis ritmas kaip ir standartinis, bet išgirsite šiek tiek daugiau garsų. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Pirmiausia, įsirašom ritminę figūrą į galvą. Galima suskirstyti į dalim. Pirma ilgesnė dalis ir dvi trumpos. Prabraukiu su nykščiu. Vienas. Ir tada grįžtu. Du. Ir trenkiu. Viens. Taigi pirma dalis, antra dalis prasideda. Ta, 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 ta. Kaip matote, šiek tiek per ilga, galima ją irgi padalinti į smulkiau. Reiškia du kartus. Ta, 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 ta. Paprasčiausiai su nykščiu grįžtu su nagu aštriai iš apačios į viršų. Taigi sujungiu pirmą ir antrą dalelytės. Ir dabar paskutinė dalis, kuri dar įnaudau šitam ritme, tokia smulkesnė. Ta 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 ta. Keturi garsai. Ta ta ta. Pradedu iš apačios. Vienas, du, trys, keturi. Taigi, trys ritmo dalis, kaip ir ne, sunkios tam, tam, tada antra dalis tam, tam, vienas, du irgi nesunki, ir keturi, tam, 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 tam. Bet jie sujung, šiek tiek teks pasimokyti. Tam, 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 tam. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Vis tiek siūlau mokintis gabaliukais šitas tris dalis ir paskui bandyti sujungti. Pirmą su antra dalim. Tada antrą dalį su trečia. Ir dabar keturi. Paskutinę dalį iš tų greitų, keturių, vienas, du, trys, keturi, galite groti su nykščiu, su visais, su nykščiu, su visais, o galima groti su nykščiu, su visais, su nykščiu ir grįžti su nykščiu. Kad paskutinė pati takto ritminė dalis nebūtų tokia garsiai ir akcentuojama. Vienas, du, trys, keturi. Matote, tada įgaunasi išvelniau, taip kaip užbaigė visą ritminį figūrą. Taip pat šitas ritmas naudojamas, kaip aš vadinu, laužytuose akordus. Kada vienam akorde naudojamas pirma dalis, sakysim, šiuo atveju aš paėmiu A akordą, ta, ta, ir kada pradedu iš apačios, o kitas akordas, ta, ta. Turėsite skirti šiek tiek laiko, bet manau nesigailėsite išmokę šitą ritmą grojant. Knyga besimokantiems groti gitarą.